Sveiki atvykę į Vilniaus universiteto verslo mokyklos tinklalaidę Alter Ego. Aš esu jos vedėja, Sandra Gabrielė Vileita, ir šiandieno svečiuose turėsiu labai įdomią asmenybę. Merginą, kuri nuo pat vaikystės sieja savo karjerą su žirgais. Taigi, susipažinkime su Viktorija Kundrotaite. Labas, Viktorija. Labas. Labai smagu tave čia matyti. Labai smagu čia būti. Iš tikrųjų, tai tikrai žinojau, jog turėjai šiokių tokių baimių, nes nelabai mėgsti kamerų. Tai labai, labai džiaugiuosi, kad man pavyko tave prisikalbinti šiam pokalbį. Darosi sunku su žmonėm bendrauti, kai daugiau bendrauji su gyvūnais. Tikiu, bet iš tikrųjų tai viskas tavo bendravimu yra gerai. Verta tikriausiai paminėti ir podcast'o pradžioje, kad esam tikrai geros draugės. Nuo studijų laikų apie tavo ryšį su gyvūnais tikrai žinau daug. Tai labai bus smagu, manau, jeigu galėsi šiandien pasidalinti tuo savo ryšiu ir kartu su mūsų klausytojais. Ką mėgai veikti vaikystė? Klausimas labai paprastas ir atsakymas irgi labai paprastas. Nuo pat mažų dienų visur mano gyvenime buvo žirgai. Pradžia turbūt prasidėjo nuo to, kai netyčia per televizorių pamačiau filmą Juodasis gražuolis. Man pasirodė jis labai gražus, mane labai sužavėjo ir tada jau prasidėjo tėvai, nuvežkit mane į žirgyną. Tai iš tikrųjų ta istorija tiesiog prasidėjo ne iš tėvų, ne kažkur, bet tu pati kažkur pamatei filmą, pagalvoji, kad tau patinka ir sakai tėvams, vežkit mane. Taip. Ir jie mane pasodino ant žirgo. Ir tai, kaip tu mėgsti pasakyti, buvo didžiausia klaida. Taip, jie prisidirbo. Taip. Bet iš tikrųjų tikriausiai ne klaida, o labai gera gyvenimo kelrodė žvaigždė gavosi. Tai labai smagu girdėti, kad visa ta žirgų kelionė ir prasidėjo nuo vaikystės. Taip. Bet kaip visgi su ta vaikystė buvo? Ar buvo sunku, nes tikriausiai jau kai pradėjo vis tiek su tais užsimti žirgais, jodinėjimu, tai ar nebuvo sunku atsisakyti tų vaikiškų visokių pagundų ir panašiai, nes dažniausiai būdavom gal kieme su draugais, dar kažką, o tikriausiai tavo atveju, tai jau buvo kitokios veiklos. Vaikystėje sunkiausia būdavo įkalbėti tėvus dažniau mane žirgino nuvežti. Čia sunkiausia būdavo dalis. Aišku, jau ten paskui, jeigu, sakykime, link paauglystės jau laikotarpio, tai taip, nu, visko būdavo. Ten draugai ir kažkokius vakarėlius rengdavo, aš jau tuo metu turėjau savo žirgą. Mm. Aš turėdavau važiuoti jo rūpintis kiekvieną dieną ir ten negalėdavau dingti visam savaitgaliui kažkur su draugais. Pasibūti. Tai, žodžiu, atsakomybė buvo ugdoma nuo pat mažų dienų ir aš tikrai laikiausi savo pažadų, tikrai prižiūrėjau savo tą žirgą. Ir visų pagundų atsisakydavau, paskui viskas tapo pakankamai natūralu. Ir planuodavau jau savo laiką taip, kad galėčiau vis tiek sekančią dieną po penktadienio vakarėlio. Po penktadienio smagaus vakaro eiti ir tiksliau važiuoti iki žirgyno. Taip, nes jau tai buvo natūralus dalykas. Bet pavyzdžiui, vat paminėjai, kad vaikystė, kai dar visas tas kelias prasidėjo ir kai dar tik pradėjai domėtis, tai tėvai dar nebuvo, kad labai noriai veždavo, ar gal nelabai tikėjo, ar tiesiog galvojo, kad čia toksai trumpalaikis užsiemimas? Mano tėvai irgi verslininkai, tai jie gal ir laiko ne visada turėdavo, nes jau ten prasidėjo ne tik savaitgaliais noriu važiuoti, jau ir dažniau noriu važiuoti, jau ir trenerė rimtesnė atsirado, jau man vis dažniau to reikia. Aišku, tėvai kaip galėdami visą laiką padėdavo ir stengdavosi ir veždavo ir tikrai palaikė šitą idėją. Labai, labai smagu girdėti, nes dabar turime gerą rezultatą dėl to. Bet visgi tas karjeros kelias, sakykime, nes jisai vis tiek yra siejamas su šiuo sportu, su dailiuoju jojimu. Ar buvo kažkoks kertinis taškas, kur tu supratai, kad nu čia jau tikrai, ta prasme, tavo gyvenimo veikla, tiksliau gal kuriam etape supratai, kad čia tikrai yra tavo gyvenimo veikla, o ne tik koks nors hobis? Taip, kaip ir minėjau, vis tiek paauglystė ten tą visi skirtingai pragyvena ir tikrai buvo sunkių momentų, nes turėjau vieną žirgą, tada jau jis paseno, išmokau iš jo daug, reikėjo pirkti naują jauną, su kuriuo galėčiau tobulėti. Bet taip atsitiko, kad jisai vieną traumą gavo, mes jis išsigydėm, tada pasirodo nedagydėm, vėl jisai traumą gavo. Nu ir jau 17-18 metų jau man toks motivacijos vis mažėjo. Mhm. Ir tada buvau pradėjus jau galvoti, ar čia tikrai man to reikia,
kodėl aš čia dabar iš vis kažką darau su jais, čia taip nesiseka viskas, gal čia man vis dėlto nereikia to. Taip. Tėvai jau irgi buvo pradėję tokią mintį skleisti, kad gal čia reiktų pasieškoti kokios ten ar žemės, ar pabandyti statyti patiems kažką daryti. Aš labai buvau pradėjus dvejot, kai viskas pradėjo nesisekti ir tos važybos nebesisekė. Vat toks buvo lūžis. Mhm. Bet kažkaip tą pragyvenau ir šiaip tuo metu dar šokinėjau per kliūtis. Konkuras, trikove. Šokinėjau per kliūtis. Tie visi šokinėjimai man kažkaip pradėjo labai nebesisekti. Grįžau vėl į dailų įjojimą, nuo ko ir buvau pradėjus. Ir mane vėl užkabino. Kažkaip vėl pradėjo sėktis, vėl sustartavau keliose varžybose, vėl ir tos prizinės vietos, ir pirmos vietos, ir aš vėl užsikabinau. Ir supratau, kad gal čia vis dėlto mano kelias reikia yra. Reikia nepaleisti. Taip. Jo, nes dabar jau iš tikrųjų, manau, esi labai toli nužengus, nes šiuo metu stataisi, tvarkaisi savo nuosavą žirgyną. Kas tikrai, manau, yra labai unikalu ir tikrai iš to vietoje su tavim labai didžiuojas. Tai kuriam etape visgi gimė idėja, kad reikia žirgyno, ne, kad neužtenka gal tik eitis, treniruotis pas kažką, laikytis ten savo žirgų kažkieno žirgyne, bet kad norisi turėti būtent tą savo veiklą, ne, vystyti. Taip, tai vat kaip ir minėjau, kai įvyko jau tas lūžis, kai supratau, kad vis dėlto galbūt čia ir mano kelias, nes niekada nebuvo mano svajonės sėdėti ofise prie kompiuterio, čia tikrai ne mano sritis. Žinome. Visą laiką su tavim jokavim apie šitą, kad aš savęs ten neįsivaizduoju tikriausiai ne. Prie arkliukų kur nors gamtoj. Tai ir dabar kiekvieną ofise. Dieną mirkstant tame purve pavasarinėme, aš galvoju, geriau vis tiek negu sėdėti ofise. Nu, čia va, matai, tas tai jau pajautimas. Tai tas lūžis įvyko, kai pamačiau, kad man galbūt sekasi geriau negu visiem kitiem, kurie irgi daro panašią veiklą ir tas pradėjo motyvuoti. Ir kaip tik turėjom kolegę, draugę, su kuria pradėjom kartu treniruoti vaikus. Mhm. Nusipirkom kelis nebrangius arkliukus. O kas yra nebrangus arkliukas? Nu, čia jau sudėtinga. Visi arkliukai kainuoja tiek pat, kiek mašina. Mašina vėl irgi gali būti. Priklausomai kokią mašiną rinkėsi. Vos važiuojantį ir gali būti Ferraris. Nu, tai su arkliukais lygiai tas pats. Yra varžybinis arkliukas ir yra poniukas. Bet ar už kokius 5000 galėtum nusipirkti arkliuką? Jo, paprastą arkliuką, kuris galbūt tiktų kokią jojimo mokyklai, manau, galima būtų rasti. Bet čia tikriausiai ta tokiai pradiniai stadija, ne? Tinkantis arkliukas vis tiek. Taip, tai sakyčiau, jojimo mokyklai tiem pradmenim išmokti ten elementariai vaikui tiesiog sėdėti ant to žirgo, jį valdyti, tuos pagrindus įgauti, tai taip, nereikia iš karto pirkti Ferrario. užtenka paprastos mašinos išmokti vairuoti. Tai taip pat ir su žirgais. Viskas labai panašu. Taip. Galima lyginti su automobiliu, nors o žirgas gyvas daiktas, bet tikrai galima lyginti. Mes pradėjom dviese dirbti ir sekėsi visai gerai. Bet iškart pastebėjom, kad tikrai brangiai gaunasi išlaikyti tuos žirgus ir mes dirbam vien tam, kad juos išlaikyti kažkur žirginę pas kažką kitą juos laikant ir pradėjo bręsti mintis, nu, kad tikrai reikia kažką savo daryti. Savo vietoje gali savo taisyklės kurti, pas kažką kitą jau yra sunkiau. Tikiu. Bet šiaip visas ane žirgų pasaulis, kaip aš mėgstu pavadint, tikriausiai yra labai konkurencinga aplinka. Dabar jau darosi konkurencinga. Sakykime, prieš 10 metų pasakyčiau, kad tikrai Lietuva buvo dar pakankamai žemam lygi šituo klausimu. Bet dabar jau kylam į viršų tiek sportinę prasme, tikrai turim jau garsių sportininkų ir jau Europa ir pasaulis apie mus žino. Ir galbūt tas pragyvenimo lygis pradėjo kilti, statosi tikrai nemažai tokių arklidėlių, negaliu sakyti, kad ten dideli žirginai ir didelės bazės, bet tikrai žmonės užsiema šito hobio, jis tikrai pakankamai brangus. Paminėjai apie tai, kad esam matome ne, ir Europoje jau girdimi ir pasaulyje, tai žinau, kad ir pati turi tam tikrų nuopelnų, tai kuriam ten Europos čempionate ar kur tu esi dalyvavus, primink, prašau. Taip, aš buvau pirmoji lietuvė išvažiavusi į jaunų raitelių Europos čempionatą. Dalyvavau jaunimo grupėje. Kol kas šioje grupėje daugiau ir dalyvių nebuvo.
Nes jau čia, sakykime, irgi kaip jaunų raitelių čempionate yra aukščiausias lygis. Mhm. Tai kol kas vienintelį ten ir sustartavau, bet kadangi jau išlipau iš tos amžiaus grupės, jau nebe jaunas raitelis esu, jau veteranas. Jau veteranas raitelis. Tai dabar startuoju suaugusių grupėse, gal šiek tiek kukliau, nebe po Europos čempionatus važinėjau. Kol kas. Kol kas, pabrėžkime tą faktą. Jaunų žirgų grupėse startuojam ir taip palaikom tą, nenuleidžiam jau rankų visai. Tai manau, kad tu tikrai esi žmogus, nenuleidžiantis rankų jokioj situacijai, kas be ko mes dar ir kartu mokėmės ir studijavom, tai realiai visą tą žirgino istoriją aš pati girdžiu ir žinau tikriausiai nuo pat pradžių, iš tokio, nuo pat pradžių, nuo visko pradžios, kai pradėjo viskas statytis, tai tikrai tai yra labai ilgai trunkantis procesas ir dabar jau, manau, esi priartėjus kažkur link finišo tiesiosios. Kaip Įpusėjus, vertini, kaip tai vertini šį dabartinį rezultatą? Įpusėjom, tai tikrai, link finišo dar teks palaukti. Bet taip, taip, pagaliau tos svajonės pildosi. Jau esam nemažai pasidarę, jau galim pradėti šiais metais startuoti su šiokia tokia veikla, tas elementarės treniruotės kažkokias pradėti daryti. Galbūt sportiniam varžybiniam žirgam dar nesam pasiruošę jų priimti ir pilnavertiškai jų prižiūrėti. Mhm. Bet žemesniam lygiui jau tikrai esam pasiruošę, taip galiu sakyti. Nes mūsų tikslai ir planai yra tikrai rimtą bazę pasistatyti. Tikrai taip, mačiau, žinau ir tikiu, kad tau tikrai pavyks. Tai tame visame žirgino statymo procese, ne, tikriausiai buvo nemažai tų trikdžių visokių, ne, gal kur irgi norėjusi nuleisti rankas. Tai kas tave pačią pastumėjo tų rankų nenuleisti, eiti iki galo ir nesustoti? Labiausiai padeda tai aišku tėvai, nes ir finansiškai tikrai viskas labai brangiai kainuoja, aš pati tikrai nepasiekčiau tokio lygio. Tai labai džiaugiuosi, kad jie skatina visaip kaip gali padeda. Ir prisideda. Ir prisideda ir vykdo šitą veiklą. Ne tik finansiškai, tai mes ir patys dirbam tenai savaitgaliais, vakarais, laisvom dienom. Mes visada visom jėgom, kiek galim patys pasidarom, kiek negalim, žinoma, jau ten statybininkai dirba. Viskas stengiamės taip ir daryti, kartu draugiškai, nes jeigu aš būčiau viena, tai tikrai nieko nepasidaryčiau. Tikrai svarbu yra turėti komandą žmonių, patikimų, kurie padėtų. O kalbant apie darbą su žirgais, tai lygiai taip pat tu vienas irgi negali visko padaryti. Vis tiek tas rūpestis tokiais gyvūnais, jisai daug įpareigoja, taigi būna ir susirgi, būni kažkur ir staigiai turi išvažiuoti, tai kažkam tai juos reikia palikti, turėti žmonių, kuriais tu pasitiki. Negali bet ko paprašyti, vat, nueik ten, nuvesk, parvesk, pašerk, paduok, jie nesupranta tokių dalykų. Taip, taip. Arba, nu, tai truputėlį palauks. Gal šį vakarą praleisim, jo, ryte pašersim mane. Savaitę pabus nevalgė, kol atostogausiu. Čia ne motociklas, nepastatysi garažą ir nepaliksi. Tai jau tikrai tikiu. Pati esi žmogus perfekcionistas. Ir va šitam sudėtingam kely, tikrai, tikrai sudėtingam, ar sekasi su to perfekcionizmu kovot? Nes tikriausiai viską norisi padaryti. Puikiai, gal netgi kažkokių darbų savo, žinau, ir neleidė atlikti dėl to perfekcionizmo, tai kaip tau sekasi su juo kovoti? Taip, man svarbu yra teikti kokybiškas paslaugas, tiek pats darbas jisai irgi turi būti kokybiškai padarytas. Jeigu aš jau kažką darau, aš turiu padaryti nuo pradžių iki galo. Negali šiaip savo padaryti. Aš manau, kad jeigu jau esi verslininkas, darai savo, tai turi daryti iš karto gerai. Tai tiek, tai o su tuo pačiu treniravimu irgi nu atiduodi visą save. Jeigu jau pamatai, kad ten tikrai jau su tuo žirgu tau kažkas nesigauna, aš perleidžiu į kažkam kitam, parduodu elementariai ir tiek. O jeigu jau pamatau, kad eina ir gerai sekasi sutarti, tai jau tada dirbu, spaudžiu tiek, kiek išeina maksimaliai. Užkabinom dar patį jodinėjimo procesą. Tai kas tau yra autoriteto šito vietoje, ne? Nes vis tiek iš kažko mokėsi, pradėjai, kažkas buvo tavo mokytojas, sakykime, taip, ne, treneris.
Tai gal kas šioj srity tau būtų autoritetas bent jau Lietuvos mastu? Taip, prieš 6 metus perėjau iš vieno žirgyno tik dėl trenerės į kitą žirgyną, persivežiau savo žirgus, nes labai norėjau treniruotis pas Sandrą Sisojevą. Ji visada buvo mano autoritetas, aš visada sakiau, kad noriu būti kaip ji. Nes ne tik rodydavo gerus rezultatus varžybose, bet ir apskritai visas jos gyvenimas buvo žirgai. Ir visas verslas, ir visas pragyvenimas, ir tie rezultatai, ir varžybos. Ir man labai buvo gražu žiūrėti, kaip jis susitvarko su viskuo, kaip dirba. Tas pats žirgų pardavimai, jos galbūt pagrindinis dalykas, ką jinai daro savo gyvenime. Man buvo labai įdomu pasižiūrėti, kaip jinai dirba, kaip viskas vyksta ir viską pasisemt ir gaut žinių. Taip, pasisėmė žinių. Pasisėmiau nemažai jau per pasisėmė tiek metų. Pasisėmė visokių apdovanojimų irgi, ne, nes vis tiek trenerės dėka tikrai manau, kad turi dabartinį tą rezultatą, kokį dabar turi. Tikrai esu labai dėkinga. Koks žmogus šiaip esi namuose? Namuose? Vat namuose tai leidžiu savo patinginiauti, pailsėti, nes tikrai vargina. Tikrai yra sunkus fizinis darbas. Čia gal kitiem atrodo arkliukais pajodinėti, kaip smagu. Kaip faina. Pajodinėti, tai dar yra viena, nors irgi yra sunku, kai tu dirbi, treniruoji žirgą, o ne tiesiog eitini laisvalaikiu pajodinėti po miškus, laukus, pakvepuoti grinorų, tai irgi yra viena. Bet tas darbas šalia žirgų, visa ta priežiūra, ten turi sužiūrėti, ar jie pagirdyti, ar pašerti, kiekiai dideli ir vandens kibirai visokie, tai yra tikrai fiziškai sunkus darbas. Bet Viktorija, o dar prie to pačio, tai pasakyk, kiek trunka tavo darbo diena? Kaip prasideda tas ūkininko rytas ir kada jisai baigėsi? Mano darbo diena nesibaigė. Jinai tęsiasi 24 valandas per parą. Kai atsimerkiu, pirmas dalykas, kurį pasižiūriu, tai yra kameros. Ar mano arkliai visi vietoje ir visiems viskas gerai. Tada ten, kol atsikeli, aišku, ten dar paskrolini kokiam Facebook'e, o Facebook'e vien arkliai, pardavimai, skelbimai. Tada išjungi, pavalgai ir lėki pas savo arklius, juos pašeri, tada eini į treniruotę, tada baigi treniruotę, tada eini treniruot kitus. Vėl jo širi, vėl prižiūri, vėl grįžti namo ir kol tinginiauju ir sėdžiu ant sofos, tuo metu pasižiūriu žirgų skelbimus. Žodžiu, tikrai esi žmogus, kuris gyvena tuo, ką daro. Taip. Tai tikriausiai, ne, tik taip šitam keli ir gali bet kažko tai turi pasiekti. Patikt, tai turi tau patikt. Jeigu tau nepatinka tai, ką tu darai, tai turi neskirsi tiek laiko, aš taip galvoju. Bet jeigu tau patinka tai, ką tu darai, tai ir tavo laisvalaikis yra su tuo, ir hobis, ir sportas, ir viskas viename. Tikrai. Ir negaliu sakyti, kad aš pavargstu nuo to. Aišku, kartais tikrai būna sunku, ypač kai nesiseka. Ten kas nors žirgui atsitinka, veterinarai, išlaidos, milžiniškos, nesiseka treniruotės, nesiseka varžybos. Nu taip, tada norisi tiesiog išvažiuoti atostogų be telefono, be nieko ir tiesiog pamiršti viską. Bet taip ir padarai kars nuo karto. Tai... Taip ir padarau. Savaitį laiko bandau atsijungti, sunkiai sekasi. Vis tiek norisi pasijungti kamerą, pažiūrėti, kaip žirgiukai gyvena. Taip. Vis tiek turi paklausti. Taip. Kas yra atsakingas tuo metu, vis tiek jo paklausi, kaip ten tie žirgai gyvena, kaip jiems sekasi. Žodžiu, neįmanoma atsijungti, pilnai atsiriboti. Jau kaip įsisuki į tuos žirgus, taip ir lieki su jais. Tikrai tikiu ir žinau tą tavo gyvenimo būdą. Tas gyvenimas su žirgais yra tikriausiai, kaip aš sakau, 24 valandas per parą. Tai, bet tai yra ir žavu, ne, kai žmogus gyvena tuo, ką dirba. Tai esi labai geras pavyzdys. Minėjai apie arklių pardavimą. Tai čia, žinok, labai įdomus topikas ir būtų smagu, jeigu galėtum pasidalinti. Tai kaip čia tie pardavimai vyksta? Ar irgi kaip ir su mašinom, ar kažkaip sudėtingiau? Panašiai, mes labai juokiamės, kai susitinka draugai, mašinų pardavėjai ir aš. Mes visą laiką tom pačiom bendrom temom galim šnekėti. Susiję, tik produktas keičiasi. Taip, nes tikrai panašu yra. Kainos yra panašios, priežiūra biški gal kitokia. Taip. Su žirgai, sakyčiau, biškelis sunkiau, nes automobilį sutvarkai, nesutvarkai, jau ten kaip gaunasi. Gali pastovėti, gali pabūti, jeigu nesigauna taip, dabar, ne? Taip, o su žirgais jau paimė, jau ir turi prižiūrėti ir rūpintis ir treniruoti. Tai taip, pardavimais aš irgi bandau
užsiimti, negaliu sakyti, užsiemu ir masiškai pardavinėju, bet tikrai turėjau keletą ir sėkmingų pardavimų ir nelabai. Perkam žirgus dažniausiai iš Olandijos, Vokietijos, būna iš Lenkijos atvažiuoja žirgai iš populiarių šalių, kur žirginis sportas yra labai populiarus. O kur yra populiarų žirginis sportas? Labiausiai Vokietija, Olandija, kažkiek Belgija, Danija, tos šalis vakarų Europoje populiaresnis, bet jau tikrai ateina ir į mūsų pusę. Iš Baltijos šalių sakyčiau, kad Lietuva kol kas aukščiausiai yra pagal žirgininkystę ir pasiekimus ir apskritai pagal žmonių susidomėjimą apie startavimą, dalyvavimą varžybose. Tai va, o pardaviminiai žirgai, tai taip ir yra, nusipirki pigiai, patreniruoji, parduodi brangiai. Tik tą patreniravimą irgi reikia sugebėti padaryti, bet kas negali to užsiimti. Tai gerai, įsivaizduokime, kad įsigijai kažkokį tai žirgą ir už mažesnę kainą tu jį ištreniruoji, tai kiek ta vertė gali pakilti? Labai priklauso, koks tas žirgas yra. Jo kilmė, sveikatos būklė, pirkėjai visada darosi pilno kūno rengenus, žiūri visas problemas įmanomas surasti ir kaulus ir apskritai visą sveikatą. Tada žiūri, kaip jis juda, kaip bėga, varžybiniai pasiekimai. Visus šitus kriterijus įsivertina ir tada dažniausiai atvažiuoja gyvai apžiūrėti. Būna tokių, kurie perka ir nuotoliu. Tai vat tas toks mano bendravimas yra su žmonėm, su klientais. Šiaip kasdien bendrauju su žirgais daugiausia, o su klientais bendravimas vyksta tada jau, kai aš bandau jį parduoti. Ir tie lūžiai irgi įvairūs vyksta. Elementariai su ta pačia anglų kalba man buvo pakankamai sudėtinga, bet kuo brangesnis žirgas... Tuo labiau... Kalbi angliškai. Tuo labiau pasirodo, aš galiu kalbėti angliškai. Nu, puiku, matai. Tai va, gyvenimas išmokina tokių dalykų. Ir esi priverstas taikytis. Tai labai smagu, iš tikrųjų, kad ne tik su žirgais dirbi, bet išmoksti ir su žmonėm dirbti. Taip, o iš kurio, sakykime, tolimiausio gal pasaulio kampelio, bent jau tiesiog tavo atveju, kažkas buvo įsigijęs, tarkim, arklį iš tavęs? Du atvejai, vienas išvažiavo į Kiniją, kitas į Ameriką. O amerikiečiai ir kiniečiai buvo atvažiavę į Lietuvą patikrint pas veterinarus, ar jie pasitikėjo tavim aklai? Ne, nei vieni nebuvo atvažiavę apžiūrėti. Atrodo, brangiausi parduoti žirgai, bet jų net niekas neatvažiavo apžiūrėti. Tai galbūt jų kainom mūsų žirgai yra pakankamai pigus. Aš taip galvoju, nes amerikiečiai visą laiką perka iš Europos, tai žinoma ir tas skrydis. Arklio daug kainuoja, praktiškai tiek pat, kiek jis pats kainuoja. Kaip jį reikia transportuoti? Ta prasme, tai tiesiog vyksta, yra kažkokie specialūs lėktuvai. Aš nuvežu žirgą iki praktiškai oro uosto, Belgijoje, dažniausiai iš Belgijos skrendoje. Ir tada jau ten vietinis personalas pasirūpina juo ir pakrauna konteineriais į lėktuvus. Juos visada lydi veterinaras, prižiūrintis kažkoks personalas. Ir viso skrydžio metu su jais kartu būna, jie nuskrenda ir juos pristato pirkėjui. Geras. Wow. Tai tavo pirkėjai iš Kinijos ir iš Amerikos tikrai galima sakyti tiesiog pasitikėjo tavimi aklai. Taip. Galvoja, taip. Šitas arklys bus geras, viskas atrodo gerai. Taip. Ir ar yra kažkokia gražinimo garantija? Aš neįsivaizduoju, kaip tai vyksta. Taip yra. Jeigu aš... pameluočiau apie, tarkim, sveikatos būklę, kažkokias problemas nuslėpčiau ir parduočiau, tai taip, jie tikrai galėtų gražinti. Čia vartotojų teisės tokios pačios yra kaip ir visur. Bet čia kalbam tik apie gražinimą, ar tai kalbam ir apie kažkokias galbūt baudas? Su baudom dar neteko man susidurti, su teisminiais procesais, ačiū Dievui, kol kas irgi. Bet esu girdėjus, kad būna ir aiškinasi, ir kuo brangesnis žirgas, tuo paskui didesnės problemos būna. O pavyzdžiui, tavo atveju šie pirkėjo, ne, nusiskraidino tie arkliai, ne, nebuvo jokių problemų, viskas buvo gerai? Viskas buvo gerai. Amerikoje dabar mano tas buvęs žirgas yra žvaigždė, apie jį rašo straipsnius, iš manęs ima interviu, kaip aš čia tokį gerą žirgą iš kur gavau ir kodėl pardaviau. Ar dabar tai... nesigaili, kad jį pardavėjai? Šiek tiek gailiuosi.
Bet labai džiaugiuosi, kad jam gerai sekasi ir, ir labai džiaugiuosi, kai mano žirgai ir ypač su kuriais aš atrandu tokį gilesnį ryšį, su kuriais pati dalyvauju varžybos ir gerai sekasi, labai džiaugiuosi, kad jie papuola į geras rankas ir kad neiškyla jokių problemų. Apie kurį žirgą mes čia dabar šnekam? Apie Bėra Baltakojį Hacija vardu. Taip, tai iš tikrųjų dar gal norėčiau truputėlį trumpai paklausti dėl tų vardų, nes žinau, kad irgi yra ne, skirtingai formuojami. Taip, tai dažniausiai veisėjai, kai gimsta kumeliukai, patys veisėjai tuos vardus ir duoda. Koks atspausdintas ant paso, toks ir būna. O jau kokį mes ten arklidėje sugalvojam patys, toks jisai irgi Bet gali būti. Bet arklidėje čia gal labiau būna tokia pravardė? Taip, taip. Labiau. Nes dokumentuose vis tiek būna taip, kaip jau yra suformuota iš kažkokių gailesnių laikų. Ir... Taip. Ir turim tokį savo tinklalaidės kozerinį klausimą apie žmogaus alter ego jo karjeroje. Tai jeigu reikėtų savo tą karjeros kelią ir save karjeroje atspindėti kažkokiu tais gyvūnų pasirinktų, tai koks gyvūnas tai būtų? Tikrai nežirgas. Žinok, aš tikrai, mes su kolegomis tikrai diskutavom ir sakėm, nu čia tai jau tikrai bus žirgas, bet sakai, nežirgas, tai kas ir kodėl? Nežirgas, sakyčiau, todėl, kad labai daug kantrybės reikia turėti. Reiktų pagalvoti, koks gyvūnas labai turi daug kantrybės. Sakyčiau, vis tiek kažkas iš kačių giminės, katė, liūtas kažkoks. Katės kurie... gal nelabai kantrybės turi, bet liūtas tai, manau, galimai taip. Bet kai jie tyko, grobio, taip. Laukia, kiek jie laiko gali sėdėti? Labai ilgai. Gali. Sėdėt, kantriai laukt, nepalūžt. Tikėt, kad pavyks. Tikėt, kad pavyks pagauti ant tą grobį. Tai pas mane turbūt taip pat. Tos kantrybės tikrai reikia labai daug. Labai daug. Jeigu tu atini su bloga nuotaika, gali net nepradėti kažko daryti. Žirgai labai jaučia baimę, labai jaučia pyktį. Atrodo, tu esi piktas, blogos nuotaikos, bet bandai tą nuslėpti, bet neišeina. Jie iškart pažiūri, nuskanuoja tave ir mato, šiandien bus blogai. Bet, pavyzdžiui, tas pajautimas, kaip sakai, ne, tiesiog įdomu, nes manau, kad daug kas yra iš kokių žiūrovų klausančių mūsų, net neįsivaizduoja, ne, kaip čia tas žirgas gali pajaust. Tai kaip, pavyzdžiui, atsispindė, ne, tarkim, esi blogos nuotaikos, tai ar tada ir arkliukas analogiškai būna blogos nuotaikos, ar kaip tik kažkaip kitaip. Elementariai gaunasi, tarkim, tavo judesys kažkoks staigesnis, grubesnis prie jo, ir jisai iškart pajaučia, kad kažkas jau yra šiandien ne taip. Tas pats yra su baimėm, labai sunku, kai žmonės ateina ir jie nuoširdžiai bijo, jie labai nori pabūti su žirgais, jie labai nori atsisėst pajodinėti, bet jie bijo to dydžio, bijo to, kad jie nesuvaldys, tarkim, to žirgo ir tada jie dar labiau pajaučia tie žirgai. Taip. Pamato, bijai manęs? Gerai. Gerai. Bus dar blogiau, jeigu bijosi. Bet žinau, kad dabar dar gilini žinias ir papildomai mokaisi, tai dar šitą faktą tikrai norėčiau, kad papasakotum plačiau. Taip, kai pabaigėme verslo mokyklą, taip. Nenuleidau rankų, Ir išpildžiau savo svajonę, įstojau į Karaliaus Mindaugo Kauno tą profesinę mokyklą, žirgininkystę. Lietuvoje turime tokias studijas. Ar daug tokių programų turime? Kaip be būtų keista, tikrai labai daug dalyvių. Mano grupėje, kurie vaikšto tik šeštadieniais, yra virš 20 žmonių. Bet tų dalyvių daug, nes yra vienetinės tos programos, ar tų programų irgi yra nemažai? Šita programa yra vienintelė Lietuvoje. Vienintelė žirgininkystė yra. Ir tikrai labai, labai stebėjausi, kad tiek daug žmonių pasirodo, eina, gilina žinias. Ir labai džiugu matyti ir girdėti, kad tas sportas auga. Auga ir yra žmonių, kurie nori taip, mokytis. Taip. Bet tie žmonės, tarkim, kurie studijuoja, ne tavo dabartiniai mokslo kolegos, tai jie jau kažko užsiima, ta prasme, gal jodinėja? Visokių yra. Yra ir tokių jau, kurie visą gyvenimą, kaip aš su žirgais, kurie ateina ten pagilinti žinias tik tai, bet yra ir tokių, kurie nemoka nei joti, nei elgtis ir iš vis atrodo pirmą kartą pristilėjęs prie žirgo tik tai.
Tai, bet džiugu, džiugu, kad žmonės tengiasi, nori, nes vis tiek tu turi būti išsilavinęs šituo klausimu, kad sugebėtum dirbti su tokiais gyvūnais. Bet, kad nepadarytum žalos kažkokios. O kokia šiaip žinias tu pati gilinė, ne? Nes nu, tikrai jau žinai daug, nemažai ir per tą savo kelią, per praktiką daug ko išmokai, ne, gal ir iš tos praktikos. Tai kokias žinias gilini dabar? Dabar pagrindė gilinu veterinarinės žinias. Kad Prašau. Pati galėčiau nustatyti problemas, nes su veterinarais dar pas mus šiek tiek sunku yra Lietuvoje. Mhm. Tai vežam iki klinikų būna ir iki Lenkijos, ir iki Vokietijos, jeigu reikia rimtesnių daktarų. Bet kai yra skubus atvejai, vis tiek turi pat žinot, kaip suteikti pirmą pagalbą. Tai va čia gal kol kas šituo klausimu labiausiai dabar mane jisai dominantis yra. Bet dirbant su žirgais, tu niekada nežinosi visko. Tu visą gyvenimą turi mokintis, nes keičiasi ir tie žirgai, keičiasi ir varžybų nuostatai, ir mitybos racionų sudarimai, ir gydimai, viskas keičiasi. Negali prieš 30 metų išmokęs šiais laikais vėl taikyti tas pačias žinias. Arba gali taikyti, bet tikriausiai nebus labai naudinga. Ne? Taip, nes pasaulis keičiasi ir reikia sekti tendencijas. Sutinku. Čia tai, ko išmokome verslo mokykloje, ne? Niekada negali atsipalaiduoti. Tikrai taip, niekada negali atsipalaiduoti, visą laiką reikia stebėti situaciją ir dinamiškai ją reaguoti. Tai, Viktorija, labai tau dėkoju už mūsų pokalbį. Manau, kad ta žirgininkystės visa tema tikrai yra labai reta, nors pasakai, kad daug kas domisi ir panašiai, bet manau, kad dažnai turim verslininko, ne, kurie turi ir dirba su kažkokiais prekės ženklais. Tavo atveju tai yra visai kitoks verslas. Bet svarbiausia, kad tas verslas daromas iš širdies ir jau realiai nuo vaikystės laikų gimdėjai tą idėją ir dabar turi rezultatą. Tai labai tavęs to sveikinu. Ačiū tau dar kartelį. Ačiū tau.